Das Büro. Büros. Büros. Der Konferenzraum. Susitikimų kambarys. Susitikimų kambarys. Der Angestellte. Darbuotojas. Darbuotojas. Der Arbeitgeber. Darbdavys. Darbdavys. Die Belegschaft. Personalas. Personalas. Das Gehalt. Atlyginimas. Atlyginimas. Die Versicherung. Draudimas. Draudimas. Das Marketing. Rinkodara. Rinkodara. Die Buchhaltung. Buhalterinė apskaita. Buhalterinė apskaita. Die Steuer. Mokestis. Mokestis. Der Brief. Laiškas. Laiškas. Der Briefumschlag. Vokas. Vokas. Die Adresse. Adresas. Adresas. Die Postleitzahl. Pašto kodas. Pašto kodas. Das Paket. Siuntinys. Siuntinys. Das Fax. Faxas. Faxas. Die SMS. SMS žinutė. SMS žinutė. Der Beamer. Projektorius. Projektorius. Der Ordner. Aplankas. Aplankas. Die Präsentation. Pristatymas. Pristatymas. Der Laptop. Nešiojamas kompiuteris. Nešiojamas kompiuteris. Der Bildschirm. Ekranas. Ekranas. Der Drucker. Spausdintuvas. Spausdintuvas. Der Scanner. Skeneris. Skeneris. Das Telefon. Telefonas. Telefonas. Der USB-Stick. USB atmintinė. USB atmintinė. Die Festplatte. Kietasis diskas. Kietasis diskas. Die Tastatur. Klaviatūra. Klaviatūra. Die Maus. Pelė. Pelė. Der Server.
Serveres. Serveres. Das Gesetz. Įstatymas. Įstatymas. Die Strafe. Bauda. Bauda. Das Gefängnis. Kalėjimas. Kalėjimas. Das Gericht. Teismas. Teismas. Der Beweis. Įrodymas. Įrodymas. Der Fingerabdruck. Piršto atspaudas. Piršto atspaudas. Der Paragraf. Pastraipa. Pastraipa. Das Geld. Pinigai. Pinigai. Die Münze. Moneta. Moneta. Der Geldschein. Banknotas. Banknotas. Die Kreditkarte. Kredito kortelė. Kredito kortelė. Der Bankomat. Bankomatas. Bankomatas. Die Unterschrift. Parašas. Parašas. Der Dollar. Doleris. Doleris. Der Euro. Euras. Euras. Der Pfund. Svaras. Svaras. Das Konto. Banko sąskaita. Banko sąskaita. Der Scheck. Čekis. Čekis. Die Börse. Akcijų birža. Akcijų birža.